Ar biologas tiki, kad Dievas yra kūrėjas? Taip, visi krikščionys tuo tiki. Pagrindinis klausimas yra, kaip Dievas kūrė. Laiške Kolosiečiams 1:16 rašoma, kad visa buvo sukurta Dievo per Kristų. Bet jei mes išties tikime, kad Dievas yra visų dalykų kūrėjas, turime pripažinti, kad Dievo kūryba pasireiškia įvairiais būdais. Ar Dievas sukūrė pastatą, kuriame sėdime? Netikime, jog Dievas pasakė, tebūnie šis pastatas ir jis tiesiog atsirado iš nieko. Visgi žmonės namus stato iš medžiagų, kurių kilmė išties pasirūpino Dievas. Iš nieko. Na, o Havajų salos? Ar ir jie sukūrė Dievas? Taip, bet vėlgi jos neatsirado staiga. Net ir šiandien nuvykę į didžiąją salą galime stebėti, kaip lava trykšta į jūrą ir taip nuolat didina žemės plotą. Havajų salos yra vis dar kuriamos, todėl nėra sunku įsivaizduoti, kaip šis procesas vyko praeityje. O kaipgi su tavimi ir manimi? Ar ir mūsų sukūrė Dievas? Taip, na, mūsų tėvai taip pat šiek tiek prie to prisidėjo, tiesa. Nors šiais laikais jau suprantame šio proceso biologiją, tai visiškai neprieštarauja tikėjimui stebuklų, jog Dievas mezga mus dar motinos įsčiose. Mes, kurie laikome sukūrimo per evoliuciją požiūrio, manome, kad tokie patys dėsniai yra taikytini ir gyvybei Žemėje šiandien. Mes tikime, kad Dievas yra visa ko kūrėjas. Pastato atveju Dievas yra pagrindinis visų medžiagų šaltinis. Tuo tarpu Havajų salos yra puikus pavyzdys, kaip gyvybė vystosi sąlygota natūralių procesų. Net ir mąstant apie žmonijos sukūrimo slėpinį, mokslinių argumentų žinojimas netrukdo mums tikėti Dievo stebuklų. Mes tikime, kad Dievas yra kūrėjas. Taip pat tikime, kad evoliucijos procesas yra pats geriausias paaiškinimas, kaip Dievas kūrė.